Sveiki. Sveiki prisijungę į mokymus, kurių metu galėsite daugiau sužinoti apie tarptautiškumą rašytojams ir literatūros vertėjams. Aš esu Marija Mažulė, Lietuvos rašytojų sąjungos tarptautinių programų koordinatorė, o šis seminaras yra skirtas profesionaliems rašytojams, kritikams ir literatūros vertėjams, bei visiems, kurie norėtų daugiau sužinoti apie tarptautiškumo galimybės, mobilumą, rezidencijas bei kitus su to susijusius aktualius klausimus. Sužinosite, kur ir kaip galima gauti finansavimą kelionėms į užsienyje vykstančius festivalius ir įvairius renginius, kur rasti informaciją apie rezidencijas ir kur ir kaip pateikti paraiškas. Šią Lietuvos rašytojų sąjungos veiklą finansuoja Lietuvos kultūros taryba. Ačiū jiems. Tai čia mūsų ši veikla vadinama mokymais. Aš nežinau, ar čia tokie jau mokymai, ar daugiau toks seminaras. Na, vienu žodžiu, aš tiesiog džiaugiuosi galėdama su jumis pasidalinti tam tikrais naudingais įrankiais ar kažkokiamis žiniomis, kurių galbūt gal jau esate girdėję, o gal dar nesate girdėję ir gal jums tai bus labai aktualu ir padės kažkur nuvykti į festivalį, renginį ar konferenciją, ko jums ir linkiu šiais metais, kadangi pandemija vis dar siaučia dėja ir mobilumo klausimai pastaraisiais metais buvo tikrai sudėtingi, buvo tikrai sudėtinga keliauti ir vykti kažkur į renginius užsienyje, festivalius. Nemažai renginių tapo nuotoliniais ir tas dalyvavimas tarptautiniuose renginiuose irgi dažnai buvo nuotolinis. Iš pradžių galbūt, sakykime, tai gelbėjo mus, bet tikrai žmonės pavargo nuo tokių nuotolinių renginių, kaip šis, sakykime, bet aš tikiuosi, kad jūs išklausysite iki galo ir kad išgirsite kažką įdomaus ir aktualaus. Fondai, kurie teikia galimybės gauti mobilumo grantus, išmokas kelionių išlaidoms, padengti ir taip toliau, irgi dauguma jų yra prisitaikę prie situacijos šiuo metu ir jei esate suplanavę kelionę į kažkokį renginį, tai turėkite omenyje, kad jis vis dar bet kada gali virsti iš gyvo renginio nuotoliniu ir jūsų kažkoks gautas finansavimas kelionės išlaidoms galbūt irgi gali būti paverstas į kažkokią kitą formą. Galbūt jūs galite gauti kažkokią išmoką ar atlyginimą už tai, kad dalyvaujate renginyje. Tai turėkite tai omenyje ir pasidomėkite visada ir su organizatoriais, ir su tais fondais, kurie skiria būtent mobilumo grantus. Susisiekite ir išsiaiškinkite, galbūt yra tokia galimybė, kad jūs tiesiog neprarastumėte šių finansų. Dabar yra metų pradžia ir šiuo metu nėra tiek daug aktyvių kvietimų teikti paraiškas įvairiuose fonduose, bet manau, kad yra labai geras laikas susiplanuoti, galbūt jau esate gavę kvietimų dalyvauti kažkokiuose renginiuose ir dabar galite kaip tik pasižiūrėti, kur būtų būtent tinkama, kokia priemonė būtų tinkama jums, žodžiu, gauti finansavimą vykstant į vieną ar kitą renginį. Tai yra puiku, jeigu festivaliai ar kažkokie renginiai apmoka kelionės išlaidas, tai tokiu atveju, žinoma, jūs neturite tos problemos, bet tikrai neretai būna, kad reikia pačiam
apsimokėti kelionės išlaidas arba surasti, kas jas apmokėtų. Tai tokiu atveju aš būtent apie tai daugiausiai turbūt ir skirsiu dėmesio tam, nes daugiausiai su tuo susiduriu. Dirbdama rašytojų sąjungoje, tikrai dažnai kreipiasi rašytojai ir prašo pagelbėti gauti finansavimą kelionės išlaidoms. Tai mes patys asociacija Lietuvos rašytojų sąjunga savo nariams mes padedame visada, kai tik galime kelionės išlaidas padengti, tik mūsų galimybės žinoma yra ribotos ir mes galime jums padėti tokiu atveju, jeigu jūs jau iš anksto žinote rudenį, kur ateinančiais metais esate pakviesti, jeigu turite jau kvietimą ir tą kvietimą galite man siūsti, turėtumėte tai padaryti rugsėjo spalio mėnesiais ir tada mes galime gauti žodžiu finansavimą ir jums padėti tas kelionės išlaidas padengti. Bet labai dažnai būna, kad gaunate kvietimą į renginį likus keletui mėnesių iki renginio datos ir ką daryti tuo met. Tai su pirma siūlyčiau pasižiūrėti, kas yra arčiausiai. Tai visų pirma, gal verta pasižiūrėti, ką siūlo Lietuvos kultūros taryba. Ir kultūros taryba turi tokį dalyką kaip edukacinės stipendijos. Čia rašytojai kartais nėra užtikrinti, ar gali teikti paraišką gauti edukacinį stipendiją, jeigu jie vyksta į kažkokį renginį užsienyje, festivalį pavyzdžiui, nes kultūros taryba rašo, kad edukacinė stipendija yra skiriama kultūros ir meno kūrėjų profesiniam meistriškumui tobulinti, dalyvauti stažuotėse, kursuose, konferencijose, simpozijumuose ir kitoje veikloje, kuris skirta profesiniam meistriškumui tobulinti. Tai ta kita veikla tikrai gali būti ir festivaliai, ir kažkokie renginiai. Ir tikrai jūs galite čia teikti paraišką. Žodžiu, edukacinė stipendija iki 3600 eurų skiriama ne ilgesniam nei 6 mėnesių laikotarpiui. Dabar kaip tik kultūros taryba jau yra paskelbę, kad neužilgo prasidės kvietimas teikti paraiškas edukacinėms stipendijoms gauti. Nuo vasario 1 iki kovo 2 dienos galėsite teikti paraiškas ir čia jūs patys turite, žodžiu, prisijungti ir pateikti paraiškas, žodžiu. Jūs patys teikite šias paraiškas, ne ar kažkokia organizacija. Ką daryti, jeigu nepavyksta gauti čia finansavimo arba jeigu nėra tinkamas laikas, žodžiu, pateikti tą paraišką, kultūros taryba paprastai 2 kartus per metus skelbia kvietimus teikti edukacinėms stipendijoms paraiškas. Žinoma, kad yra ir daugiau galimybių. Pirmiausia, tai aš norėčiau paminėti tokį dalyką kaip Nordic Culture Point ir čia šiek tiek daugiau papasakosiu būtent apie Nordic Culture Point. Aš galbūt pasidalinsiu ekranu ir kad tu galėsime pasižiūrėti, kaip tai atrodo. Štai yra Nordic Culture Point internetinė svetainė. Čia yra labai puiki priemonė gauti finansavimą mobilumui, kelionėms. Čia galima ne tik gauti finansavimą kažkur norint dalyvauti
kažkokiame būtent festivalyje renginyje, nors tikrai galite ir čia tokiu tikslu teikti paraišką, bet taip pat galite ir sugalvoti su kolegomis iš Baltijos ir Šiaurės šalių irgi kažkokias tai iniciatyvas, kažkokią, žodžiu, workshopą, kažkokį tai dirbtuves ar kažkokį susitikimą su kolegomis ir visi kartu susitarę pateikti paraiškas, turite paraiškas teikti taip pat individualiai čia, mobilumui paraiškos yra teikiamos individualiai, ne organizacijos, o menininkai arba kultūros lauko profesionalai teikia paraiškas, jas pateikti nėra sudėtinga, tiesiog turite užsiregistruoti, susikurti paskyrą Nordic Culture Point sistemoje ir per ją galite teikti paraiškas. Šis fondas finansuoja, žodžiu, keliones tik tai tarp šių šalių Danija, Estija, Suomija, Faros salos, Grenlandija, Islandija, Latvija, Lietuva, Norvegija, Švedija, Alandų salos. Žodžiu, galite gauti finansavimą kelionės išlaidoms ir apgyvendinimui iki 14 dienų vienoje iš šių valstybių, kurios ką tik paminėjau. Žodžiu, apgyvendinimui ar kažkokiem dienpinigiam jūs negalite gauti ilgiau negu 14 dienų finansavimo, tačiau kelionė tikrai gali trukti ir ilgiau negu 14 dienų. Ir kas dar būtų svarbu, žodžiu, kad paraiškos yra teikiamos anglų kalba. Tai jeigu esate Lietuvos rašytojų sąjungos nariai, aš visada jums galiu pagelbėti pateikti tokią paraišką arba galite man tiesiog užduoti klausimus ir kreiptis į mane. O kada vyks kvietimai teikti paraiškas, tai vienas kvietimas vyksta jau dabar, tai yra nuo sausio 3 iki sausio 31 dienos, jeigu jau turite kvietimų kažkur šiose šalyse dalyvauti šiemet renginiuose, tai galite dabar dar suspėti pateikti paraišką. Sekantis kvietimas vyks nuo vasario 28 iki kovo 28 dienos. Ir taip pat įgausite kvietimų kažkur dalyvauti vėliau šiemet, tai dar galėsite pateikti paraišką nuo rugpjūčio 29 iki rugsėjo 26 dienos. Čia galima peržiūrėti formą, žodžiu, kaip jie atrodo. Ir čia tikrai, kaip aš sakiau, nėra sudėtinga, jeigu bent pagrindinės žinias turite anglų kalbos ir žodžiu. Čia tiesiog tokį užpildžius reikia pateikti, taip neužims jums labai daug laiko. Dar yra tokios irgi puikios priemonės mobilumo finansavimui, tik šiuo metu jos dar nėra paskelbusios savo šių metų paraiškų teikimo terminų. Tai yra ASEF, taip mokytis jungsiu irgi. Jungsiu ekraną, turėti ASEF yra Asia Europe Foundation ir tai yra puikia priemonė
irgi gauti finansavimą kelioniai, jeigu keliaujate kažkur iš Europos į Azijos šalis. Tik šiuo metu aš irgi jų perklausiau vakar. Tai sakė, kad jie dar kol kas neturi irgi tikslių terminų, kada šiais metais paskelbs kvietimą paraiškoms, kadangi šiuo metu dėl pandemijos tarp Europos ir Azijos šalių yra dar nemažai kelionio apribojimų, bet aš rekomenduoju jums tiesiog pasiekti šią svetainę ir galbūt irgi užsiregistruoti naujienlaiškiui. Ir manau, kad vėliau šiais metais jie paskelbs, kada galima bus teikti paraiškas. Taip pat yra tokia svetainė iPortinus, kuri irgi dar nėra paskelbusi dabar savo terminų, bet irgi rekomenduoju pasiekti ir pasidomėti šią svetainę, nes jie siūlo tikrai nemažai galimybių Europos šalyse. O norėčiau pasidalinti, irgi nežinau, ar esate girdėję ar nesate, bet jeigu esate girdėję anksčiau, tai yra verta pažvelgti ir jie nuolat atnaujina informaciją, tai yra tokia internetinė svetainė ir tinklas kultūros organizacijų On the Move. Taip. Taip pat įjungsiu ir kartu galėsime pasižiūrėti. Taigi, On the Move yra informacinė bazė onthemove.org, kur galite rasti daugiau nei 2400 pasiūlymų netgi, kaip gauti mobilumo finansavimą. Ir šiaip daugybė įvairių galimybių, kur galite išvykti, įvairiausios rezidencijos, renginiai, susitikimai ir taip toliau. Tai čia informacijos yra labai daug. Štai yra jūsų svetainė internetinė. Dabar galima pasižiūrėti šiuo metu vykstančius kvietimus. Ir va, matote, yra 73 kvietimai, kur galite rasti galimybės šiuo metu kažkur teikti paraišką, dalyvauti ar gauti finansavimą. Galite ieškoti pagal išfiltruodami rezultatus, būtent ko jūs ieškote. Galite ieškoti pagal šalį arba regioną. Galite netgi rinktis, ar jūs gyvai ar nuotoliniu būdu norite dalyvauti. Galite pagal kultūros sritį ieškoti, tai va, literatūros sritis šiuo metu, kas yra aktyvus kvietimai. Toliau Find Mobility Funding. Pasižiūrėkime, tai yra mobilumo finansavimo gidai. Tai čia yra parengta atskirai kiekvienam žemynui ir valstybei. Žodžiu, tokie leidiniai, sakykime, kur galite parsisiųsti ir peržiūrėti. Ir ten yra labai daug informacijos, kaip ir kur ieškoti, kokios kultūros organizacijos teikia finansavimą. Štai, pažiūrėkime, yra Vokietijos
leidinys Cultural Mobility Funding Guide for the International Mobility of Artists and Culture Professionals. Menininkams ir kultūros profesionalams Vokietijoje. Mobilumo finansavimas. Tai va, ir čia yra daug, daug, daug informacijos. Žodžiu, scholarships, rezidencijos, visokie, visokie, žodžiu, ir privačios, ir valstybinės organizacijos, kurios teikia įvairias galimybės menininkams. Jūs galite kiekvienos valstybės atsidaryti atskirai va tokį gidą ir peržiūrėti ir rasti ir kontaktus, ir internetinės svetainės įvairių kultūros organizacijų. Kai kurių valstybių, kaip žiūrėjau, gali būti šiek tiek ta informacija ten prieš porą ar trejetą metų atnaujinta. Damų sako, kad jie kas porą metų bent jau stengiasi tą informaciją atnaujinti. Tai ir šiemet jie turi planus atnaujinti visų valstybių šitos mobilumo finansavimo gidus. Tad taip pat siūlau pasižiūrėti laikas nuo laiko ir galbūt atrasite čia kažką naujo. Galite taip pat užsiregistruoti naujienlaiškai. Čia įvedę savo internetinio pašto adresą. Galite pasirinkti kalbą. Jeigu jūs netinka anglų kalbą, galite pasirinkti prancūzų, vokiečių, ispanų kalbą. Taip pat dar geras dalykas yra Mobility Information Points šioje svetainėje. Čia yra, žodžiu, tų visų organizacijų šio tinklo, kultūros organizacijų internetinės svetainės ir taip pat čia galite tiesiog įsijungti tų šalių kultūros organizacijų internetinės svetainės ir taip pat ten rasite naudingos informacijos. Taip. Taip pat, kadangi dabar yra labai nemažai nuotolinio dalyvavimo galimybių, tai žinau, kad On The Move skelbia tik tas galimybės, kur menininkams yra kažkokia finansinė nauda taip pat dalyvaujant, kad tai yra kažkoks atlygis skiriamas ar stipendija, nes dažnai nuotoliniu būdu tiesiog esate gal kviečiami dalyvauti, bet nieko finansiškai už tai negaunate. Tai šioje svetainėje būtent jie skelbia tik tai, kas turi ir kažkokią finansinę išraišką, kas tikrai manau, kad yra aktualu, nes kaip žinome, menininkams aukso kalnai kažkokie nesimėto žodžiu ant kiekvieno kampo, taip kad tikrai verta yra pagalvoti ir įvertinti savo darbą ir savo laiką ir finansinę išraišką, nors tai tikrai žinau, kad yra kartais sudėtinga, bet ir mes esam dažnai labai kuklus arba kažkokie idealistai, bet na, tokia yra realybė ir tiesiog tikrai visada labai vertinti siūlau jums ir kviečiu savo darbą vertinti ir savo laiką ir prašyti atlygio už jūsų skirtą laiką ir atliktą darbą yra visiškai normalu ir visiškai gerai.
Tai on the move šitoje informacinėje bazėje, kurią ką tik peržiūrėjome, galite rasti daug informacijos ir apie rezidencijas, bet taip pat yra dar viena labai puiki informacinė bazė, būtent meno rezidencijų. Tai pasidalinsiu ekranu. Ir kartu pasižiūrėsime taip pat, tai yra resartis.org. Ir čia irgi yra labai daug informacijos apie įvairias meno rezidencijas. Galite žiūrėti, žodžiu, dienos, renginiai, atviri kvietimai, rezidencijos. Pasižiūrėti, kas šiuo metu yra, kokie vykstantys kvietimai. Galite pasirinkti pagal paraiškos terminą, pagal valstybę galite pasirinkti. Ir jums tiesiog paieška išmest tada, kas vyksta toje valstybėje, kokios yra galimybės dalyvauti rezidencijose. Taip. Tiek daug. Daug Serbijoje vyksta pasiekimų kvietimų. Tai galite ieškoti ir pagal žemyną. Netgi tokį išmetą į žemėlapį ir galite čia spustelėti. Pasižiūrėti, kas yra galimybės. Štai, pasižiūrėkime Islandijoje. Rezidencija, galite peržiūrėti nuotraukas, kaip atrodo ta vieta. Aš tikrai norėčiau tokią, aišku. Taip, ir čia yra duoti ir kontaktai, yra aprašymas, trumpas, kokia tai yra rezidencija, kokiamis kalbomis jie gali su jumis bendrauti, susisiekus, kada įkurta, kokiam laikotarpiui galite atvykti, kokie yra apgyvendinimo kokias galimybės, kokius sričių menininkai gali atvykti. Žodžiu, taip pat net yra pateikimo informacija. Irgi yra. Ar kažkokie yra dar papildomi dalykai, ar galite atvykti su gyvūnais, ar su šeimos nariais, ar gali, va, ir aš netgi, va, pažiūrėjau, suteikia dviratį, gali su dviračiu važinėtis ten, toje nuostabioje Islandijos, po tai nuostabios Islandijos gamta, ir taip toliau. Čia, turint laiko, galima iš tikrųjų tai pažaisti ir patyrinėti žemėlapį ir išsirinkti ir surasti labai visokių įdomių rezidencijų. Štai Portugalijoje. Taigi. Taip, COVID-19 yra labai svarbu šiuo metu. Žinote. Ir taip pat
Galite užsiregistruoti naujienlaiškiui ir gausite į savo elektroninį paštą visas svarbias naujienas, kokie vyksta kvietimai į rezidencijas visame pasaulyje ir galbūt užsinorėsite pateikti paraišką, kažkur nuvykti ir parašysite daug naujų knygų. Dar yra toks dalykas, kad šiuo metu visai neseniai buvo paskelbta džiugi naujiena, kad Vilnius yra paskelbtas UNESCO literatūros miestu. Ir gal mes kol kas dar per daug ir nepajautėme kažkokių su tuo susijusių, kaip čia pasakius, privilegijų rašytojams. Na, bet tikėkime, kad tikrai ši iniciatyva, tai yra svarbu, didelis tikrai pasiekimas Vilniui ir bus daug įdomių dalykų. O kalbant apie rezidencijas rašytojams, tai čia tikrai Vilniaus rašytojams atsiveria naujos galimybės, kadangi UNESCO literatūros miestuose vykstančios rezidencijos yra tikrai skelbiamos tarp UNESCO literatūros miestų ir, žodžiu, tie rašytojai, kurie gyvena šiuose miestuose, gali dalyvauti išskirtinai tose rezidencijose. Ir aš taip pat siūlau jums jau pasidomėti šią galimybę ir patyrinėti, kokie tie yra UNESCO literatūros miestai. Tai yra 42 miestai 32 pasaulio valstybėse. Taigi pasižiūrėkime kartu UNESCO Cities of Literature svetainę ir žemėlapį citiesoflit.com. Čia galite ir rasti ir prašymą, kas tai yra, ir toks interaktyvus žemėlapis, kur taip pat galite viršyti ir tyrinėti ir pasižiūrėti, kokie yra tie miestai. Štai irgi yra nuorodos. Taip. Na, žodžiu, jeigu turite laiko ir noro, arba kažko konkrečiai ieškote, irgi siūlau peržiūrėti šioje svetainėje žemėlapį ir taip pat čia yra daug informacijos apie kiekvieną iš šių miestų, apie festivalius, apie rezidencijas ir vėlgi galite čia štai įsijungti kažkurios konkrečios rezidencijos internetinę svetainę ir rasti čia ir informaciją arba tiesiogiai su jais susisiekti. Pat labai daug informacijos ir apie rezidencijas, ir apie festivalius.
Taip pat galite pasiųsti įvairių leidinių ir informacijos. Taigi siūlau taip pat šią svetainę panaršyti ir peržiūrėti. Kągi, tai šiam kartui manau, kad tiek informacijos, jeigu jūs turite kažkokių klausimų, visada galite į mane kreiptis, mano kontaktus galite surasti Lietuvos rašytojų internetinėje svetainėje www.rašytojai.lt. Aš esu Marija Mažulė. Ir linkiu šiais metais patirti keliavimo džiaugsmą. Linkiu, kad pandemija netemdytų mūsų kelionių padangės ir linkiu jums parašyti daug vaikų literatūros kūrinių, aplankyti festivalius, rezidencijas ir nebijoti ieškoti galimybių, gauti kažkokių finansų, kad galėtumėte nuvykti į renginius, į rezidencijas ir taip toliau. Žodžiu, sėkmės ir iki susitikimų.